tikrųjų labai sudėtinga matyti tokias neįveikiamas mano akimis trasas ir žinoti, kad jie tenais važiuos. Baisu. Realiai buvo baisu. Nusivylimas, prisikėlimas, euforija, nuovargis, baimė, euforija, džiaugsmas, nusivylimas, euforija, džiaugsmas. Jeigu taip etapais, tai viskas vyko taip. Oi. Keturračius sportu susidomėjau. Visada mane kažkaip tai žavėdavo motociklai. Būtent keturračiai. Motociklas niekada aš su, aišku, jaunystėje visi turėjom ten tokių, kur po užpakalių pasikeičia ir ten viena koja spiriesi, tipo gazo duodi, tipo važiuoja, tai va tokių. Nuo tokių pradėjom, bet keturračiai tai bendradarbis užkrėtė. Sako, mano vienas pažįstamas parduoda tokį keturračiai. Nu, taip. Kaltas Tomas. Tomas man pirmą motociklą įprūdijo, parodė, kas tai yra. Nuo to ir prasidėjo gyvenimas. 2008 metais pirmą motociklą nusipirkau. Motociklo vaikystėje neturėjau. Tėvas nenupirko. Tai pradėjau nuo keturračių. 4 ratai, saugiau negu motoroleris, sau sėdi ir važiuoji. Paprasti pasivažinėjimai pradėjau netenkint. Kažkur tai pradėjom, nu visą laiką mes ir tarpusavį visą laiką. Ir susipažinom realiai tose varžybose, kur kartu vieni prieš kitus konkuravom. Tai prieš 6 ar 7 metus teko pravesti renginį TV fanai Hebrai, po ko susipažinau su jais ir šitame karjere man už nugaros buvo patys pirmieji pasivažinėjimai. Tuo metu nesėkmingi, po ko ir prasidėjo visa kelionė į keturračius, keitimą keturračių. Technika keitėsi, bet Hebra liko visą laiką tą patį. Iš tikrųjų, tai kaip susidomėjau labai nuo mažų dienų. Tėtis įtraukė į visą šitą reikalą. Visą laiką sekiau pradžiai kaip žiūrovas, paskui kaip pagalbininkas, paskui nuskilo ir važiuotojų pabūt. O paskui reikėjo mechaniko vietą kažkam užimti. ATV Fan Racing Team susideda ne tik iš tų žmonių, kas buvo Rumunijoje, kas buvo Honda Wolf, tai yra kur kas didesnė bendruomenė. Tai yra žmonės, su kuriais mes dabar matome šiek tiek greičiau, galbūt vėl matysime dažniau. Tai yra ir Mindaugas, ir Skaistis, ir Tomas, ir dar daugiau žmonių. Tai ta bendruomenė yra tikrai ganėtinai didelė, ta visa šaika mūsų. Prieš pačias varžybas tai tikrai pasnės 2 savaitės sunkiai miegasi, galvojasi tik apie jas, nei darbai, nei visa kita kažkaip antram plane jau būna. Pasiruošimo rutina atima daug laiko ir neleidžia daug kažką galvoti, kaip tu važiuosi, kaip tu startuosi, nu, tiesiog ruošiesi, ruoši techniką, ruoši detalės, ruoši įrankius, ruoši visą palaikymą, servisą, nu, toks pasiruošimo rutina. Iš tikrųjų, tai vežamės tikrai daug detalių. Iš esmės, jeigu turėtume dar vieną rėmą, tai gal net ir keturratį beveik surinktume. Mes kiekvienais metais ruošiamės maksimaliai ir nustebinti ne tik save, bet taip pat ir kitus. Techniškai turbūt buvom pasiruošę geriausiai iš visų komandų, tai ar ten dar kažką įmanoma geriau padaryti? Gal ir įmanoma, bet reikia sugalvoti. Taip, pasiruošimas įvyko ganėtinai sklandžiai ir gerai, nes vienas iš ATV Fan Racing team narių, Alvydas Petrošius, yra jau šių varžybų ir organizatorius. Mes visiškai dabar esam tose varžybose dvi atskiros respublikos, bet vis dėlto jisai yra lietuvis ir jisai mums parūpina tikrai labai patogią ir gerą vietą, todėl atvažiavę į bivaką reikėjo tiesiog priparkuoti automobilius ir įsirengti. Ką mes jau tikrai puikiai visi mokame ir greit visą tai padarėme. Jo, tai visos varžybos jau vyksta 11 metus iš eilės. Mes juose dalyvavom 3 paskutinius metus. Tai yra, kaip jie deklaruoja organizatoriai, kad tai yra sunkiausios pasaulyje keturračių varžybos. Kodėl sunkiausios? Dėl to, kad vyksta
kalnuose, tikrai stačiuose įkalnėse, nuokalnėse, daug reikia minusų važiuoti ir tikrai yra gana sunku pravažiuoti ir pavojinga. Tai susirenka tikrai labai stiprus važiuotojai. Ir vėl ta diena atėjo. Vis tiek tas jaudulys toks varžybų yra. Kelios minutės iki starto, nuotaikos geros, puikus oras, ką tik išstartavo ekstremai, ne visiems pasisekė. Nuo pirmų minučių pradėjo matuotis ir prisimatavo. Tai, žodžiu, tikiuosi viskas jiems gerai, o už kelių minučių mūsų startas. Man širdis stoja, žinok, nuoširdžiai. Man apskritai tai buvo pirma varžybų diena, buvo labai daug jaudulio, nes prieš pat jų startą startavo hard klasės nariai ir ten 2-3 nusivartė taip, kad greitoji juos išvežė, man buvo nenormaliai baisu, ta prasme, aš filmavau startą ir gerai, kad buvau su ta tokia alkūnė, kuri prilaiko fotoaparatą, nes mano ranka tiesiog judėjo taip, kad iš jaudulio, kad neįmanoma buvo suvaldyti. Aš galiu pasakyti, kad kokius 4 ar 5 metus prieš startą visą laiką jausdavosi lygiai taip pat. Suka vidurius, nueini į tualetą, ten vaikštai užsiparinęs, nieks negali prieiti. Šį kartą jau pradedėjau suprasti, kas yra startas, jaudulys yra, bet jau jis yra kontroliuojamas ir valdomas. Tiesiog visą laiką starte, kai tau į nugarą alsuoja tie 50 motociklų, šiek tiek esi gal tokiam strese. Mes puikiai žinome, ką mums reikėjo padaryti, tai paimti gerą startą ir neįsivelti į nereikalingas dvikovas su kitais, nes mes žinom, kur mes esame stiprus, ko mes ir nepadarėme. Mes padarėme startą, bet tuomet visi pradėjo maltis. Sulauki, startuoji ir žinai, tau paaiškėja, kad navigacija nerodo, organizatorius kreipia į kitą pusę, ten kažkoks nesusitarimas, grįžti kažkoks tokia trintis, pirma diena man galėčiau pasakyti sunkiausia tokia yra. Pačius pirmus 2 metus, pačias pirmas dienas gavau geltonas korteles ir tik dėl tokio sąmyšio. Ir šįmet irgi galvojau, kad tai bus, bet viskas buvo gerai. Bet psichologiškai pirma diena yra sunkiausia, pati. Iš tiesų tai pirmoji varžybų diena man buvo pati sunkiausia. Kaip be būtume gerai pasiruošę, kaip be buvom ruošę motociklus, tvarkę, darę, viską tikrinę, pertikrinę, bet sulūžo man priekinė granata ir praktiškai pusę maršruto važiavau tik su galiniais varomais ratais. Kaip pasakytų draugai, čia klasika, nes kiekvienais metais man po vieną dieną tokia išpuola. Pirmas važiuoja Mindaugas iš komandos, šiaip bendroji skaitoje dabar antras. O Paulius su Tomu kažkur 12 minučių atsilieka nuo jų. Tai važiuosim bendrą rezultatą. Neblogai sekasi. Galvojau, kad paskutinis, o pasirodo trečias. Geri įspūdžiai. Dirbam. Tai pirma diena man buvo, asmeniškai man buvo sunkiausia ir turėjau minčių eigoj tos dienos, turėjau minčių, kad gal jau čia man nebeverta kankintis, gal tiesiog saugiai nusiimti ir kitas dienas pratęsti tas varžybas. Bet džiaugiuosi tuom, kad pavyko save patį nugalėti ir kad finišavau ir kaip pasirodė dar visai neblogai finišavau tą dieną. Nors, sakau, nors man tai buvo tikrai labai sunki diena, pati pirma varžybų diena, tu sulūžti, tu matai, kaip kiti pabėga, atsilieki ir turi kovoti su savim, tu negali, technika nevažiuoja, mocas netraukia taip, kaip norėtum, kalnai tie, turi įsivažiuoti į tos kalnus, kad suprast, kiek tu gali užvažiuoti, kiek stačiai, kiek aukštai, tai buvo sunku, bet aš savim didžiuojuosi, kad aš ją vis dėlto įveikiau visą iki galo. Sekėsi gerai, kai visą laiką
Iš 0 į 1, iš 1 į 0. Tai taip kokį 10 kartų šiandien. Kol kas atvažiavom pirmi atrodo, bet patikrins navigaciją, žiūrėsim, kaip ten yra. Nežinau, lyg nepridariau kažkokių klaidų, bet pažiūrėsim, navigacija parodys. Monstrui atleidžiama klaida. Nu kaip, klasikinis. 2 VD. Ai, granata ar kardanas? Nežinau. Apsiverčiau porą kartų. Bet taip normaliai, nu sunkus maršrutas, medžių užvirtusių tokių, žinai, kur kamščiai gaunasi ir paskui ten, nu, vieni pabėga, kiti. Super! Thanks for idea! You are old wolf! Oh! Hello, kolegu! Viskas vienu žodžiu gerai. Kilau į kalną ir navigacija nėra mano stiprioji pusė, ką visi tikrai puikiai žino. Pirmoji diena Antanui super, aš kaip suprantu, jam beveik pasibaigė varžybos tą dieną. Tai psichologiškai labai toks aštrus, čia jau visur viską paims. Bet pirmą dieną taip labai stipriai apsiramino. Ir kaip suprantu, po tos pirmos dienos ir keturračiai dabar jiem užsidarė, nes žmona pamatė, kas ten darosi pirmą dieną. Aišku, buvo tokia gal lengvai pikta. Praėjus vos pusvalandžiui po starto Antanas man paskambino ir pasakė, kad viskas, jisai savo varžybas baigė. Iš tiesų aš tai mačiau jau žemėlapį prieš tai, kad jisai yra sustojęs. Ir jisai po kurio laiko man paskambino ir pasakė, bet jis kažkaip gebėjo nuraminti, kad viskas tvarkoj. Aš tiesiog esu tokioj vietoj, kur nebegaliu tęsti, motociklas yra nusivartęs, aš esu vienas, niekas neatvažiuoja ir niekas man negali padėti jo išsitraukti. Mes tada bandom kažkokiu būdu pagal trekerį paskui tave važiuoti. Nu, tavas link tavęs, mes jau užvažiavom. Mes paimsim tada įrankių ir boosterį ir žiūrėsim, ką ten galim padaryti. Aš toj bandysiu gal dar ir Alvydui paskambinti kažkaip tai. Bandyk, davai. Tada važiuojam iki sankryžos ir sukam į dešinę ir bandysim kažkaip tai ieškoti. Labai gerai, aš pagal tai ir važiuoju. Į raciją įsijung, tu įsijungęs? Įsijungimo kolektorius atitrauktas nuo variklio. Alio? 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 Mes judam link tavęs. Po biškį judam link tavęs, viskas gerai. Ta prasme, manau, 15 minučių bėgiai turėtume susimatyti. Tikiuosi nereikės panaudoti. Labai norėčiau. Kai tokie dydžių šūnys, tai šitas nepagelbė. Ten va visiškai sniegas. Tikriausiai, šitų kelių jau reikia statyti būsą ir eit peškom, nes nieko nebus. Man tai Rokai. Taip, Antanai, girdim, mes jau ne per toliausiai. Super. Tik truputėlį užstrigom, nes daug didelės košės ir bijom, kad nepakilsim atgal. Taip, man tai čia nereikia. Rokai, kaip tenai? Pas jį telefonas nusėdo.
Ten jau tu plyniai guli. Kaip dar kartelį pasakyk? Tu miške ar tiesiog aplink mažai medžių? Miške. O ten matau, va, tu kažką matau. Ten. Sakyk, nešvilpo šauk, nes aidas eina. Va, matau. Matau. Kiek aš ten praleidau, tos 8 valandas ant kalno, viskas gerai. Ta prasme, buvau sotus grynų orų, gerom emocijom, buvau jau susitaikęs, kad čia yra mano ir startas, ir finišas. Tai aš jau buvau sudėjęs visiškai ginklus, ypač kai pasižiūrėjęs į motociklo būklę, po kojas išlūžęs motoras, iškrytęs, ant vairo nei vieno aksesuaro nelikę, ta prasme, vaizdas toks ganėtinai įdomus buvo. Tai aš jau buvau susitaikęs su tą mintim, kad tai yra finišas ir visiškai nesitikėjau. Aš jau ant kalno buvau, to prasme, sudėjęs ginklus, plus atvarė Rokas, Mantas ir Juozapas padėti man tai motociklą ištraukti nuo kalno. Gelbėjimo operacija be jokio poliso truko berods apie 4 valandas. Rokas dar pamatė motociklą ir sakė viskas. Basta, finišas, dedam kryžių, pakasam, padegam, kad nereikėtų netempti ir viskas, paliekam. Nusileidžiam mes jį dabar visiškai žemyn, o tada galėsim iš lėto vis tiek ten, man atrodo, žemyn eina. Mes iš lėto galėsim beveik pakalbėti. Reikia, kad kažkas tai atliektų su mocu, nes mes ten tam griovy, mes jo nenustumsim. Jis neužsikuria. O ten, bet. Į tą kalną? Jo, į tą kalną. Hey, Juozapai, kompai. Klasika. Jau klasika. Antanas išgelbės. Tėp, karklys, tėp! Sribos negausi, tėp, sakiau! Čia buvo pirma varžybų diena. Mūsų vienas komandos narys Antanas stipriai nusirašė. Tai iš esmės aš išvažiavau jo evakuot. Visą tai nuo jo avarijos apie kokias gal 7 valandas truko iki jau išvežimo ant asfaltą. Tai tikrai motociklas buvo stipriai pažeistas. Nešnekėsiu apie visus plastikus, vairus ir taip toliau, bet net variklis buvo pavirtęs į vieną šoną. Tai reikėjo ten tam tikrų darbų remontą atlikti. Netgi pakojus užveržė ir užspaudė variatoriaus visą mechanizmą. Tai ten irgi reikėjo su kūjų laužtuvu padirbėti. Tai tikrai pirma naktis, nežinau, kokią gal antrą nakties nuėjo miegoti. Tai taip kaip pirmai dienai, tai tikrai pakako veiksmo, nes dar reikėjo dar 3 kitus motociklus irgi sužiūrėti ir paruošti rydinai. Tai pirmą dieną Antanas tikrai privirė reikalų. Nu, bandom? Bandom. Kiek valandų? Tu iš karto dengiam rankinėlės. Pusė pirmos. Gazo! Tiesiog. Gazo. Gerai. Tai... Važiuok ties draimas. Ir kai gerai šakėm rodo. Paskutinė startinė vieta – fantastika. Ta prasme, tu atsistoji ant starto ir matai savo visus targetus.
startas visą laiką tave stato pagal tavo bendrą rezultatą, kadangi aš pirmą dieną gavau geltoną kortelę, aš kart buvau paskutinis ir tuomet pabiškai visi į viršų reikia lipti. Ir tuo metu mane stato paskutinį ir tu turi labai daug linkimų padaryti. Ir juos patogiausia daryti ant starto, nes kai kurie ten bijo galbūt rizikuoti tą akceleraciją, tą stabdymo tašką pagauti, nes ant stabdymo taško galima prisižaisti. Aš neturėjau ko prarasti, vis man patinka tikrai tokie startai bendri, ne visą laiką, bet dažniausiai taip. Aš kai stovėjau, atėjo slovakai ir rumūnams ir visiems kitiems sako, žiūrėkit, čia tas bičas, sako, už jūsų stovi, sako, nekrieskit nesąmonių, sako, tiesiog važiuokit savo trajektoriją, jis pats viską išsispręs iki pirmo posūkio. Antra ganėtinai irgi buvo greita tokia mūsų trasa. Realiai mes tokias važiuojame gal ir tik kad be kalnų ir Lietuvoje. Toks greitas, lengvas, toks, navigacijos tokių gudrybių pridėta, bet neblogai. Antra diena jau įėjom į ritmą, tikrai tokia labai gera, darbinga diena. Tiesiog sėdom ir padarėm savo darbą. Sunavigavom, suvažiavom, viskas super. Manau, kad jeigu tokios 5 dienos, tai būtų tobula. Bet kaip ir kiekvienose varžybose yra pakilimai, yra kritimai. Tai pirmą dieną kritau aš asmeniškai. Antrą dieną turėjau būti kažkur 5-tuke, maždaug taip. Matosi, ne? Viskas gerai sekėsi, sustartavom, vedėm, kur per briefingą pasakojo apie spyglį. Tai aš įtariu, kad šitie pirmi sufinišavę nepaėmė to spyglio, tai o mes paėmėm, ten reikėjo pasiknysti, tai žiūrėk, Tai mes visą treką įvažiavom, ten Tomukas pravedė jam respektas, bet ir visą atidirbom. Tobula! Va, lietuvių diena, čia! Mindaugai. Super. Praktiškai visą treką su Paulium. Kaip bėgau nuo to moto. Nu ką, iš įdomių tik tai, kad Antano užvirto. Tiesiog varė ten iš pat galo kažkieno ir mocas kaip virto, tai priekis jam, Renegeido priekis pačiamas buvo kažkur. Jo, šiaip super diena, labai geras tempas buvo visą laiką, kol neįvyko toks įvykis. Ten, nežinau, kokios tautybės, man atrodo, švedas ar kas nusivartė. Ir kai yra priekinis bamperis, va šita vieta, jam į kelieną trenkė ir jis tam pradėjo žiauriai rėkti, mes su vokiečiu sustojom, iškvietėm jam pagalbą su apsaugom, bet ten taip smeigia, jis ten verkė. Iš karto aš koordinatės, vokietis telefoną, paskambinom Oliveriui, išsiuntėm koordinatės, pasakėm, kur mes esam ir sutarėm, kad vokietis lieka toliau su juo, nes vokietis sakė, jam jau too much. O aš tuomet važiavau toliau, tai aš nežinau, kiek aš ten laiko užtrukau. 5 minutės, 10, laiko nuovoka labai sudėtinga. Žiūrėsim pagal rezultatus, nes turėtų man tą laiką minusuoti.
Super, labai gera. Su Adomu pusę trasos važiavom kartu nuo to, kur vokietis. Iš pradžio važiavau paskui Tomą ir Paulių ir buvau paskui Tomą ir Mindaugą. Paskui biškį mes vieną vietą išsiskyrėm ir pamačiau tą įvykį. Tai buvo jisai ganėtinai toks, nieko baisaus, bet pati trauma, tai bus, manau, kad įdomi. Sumušimas tai tikrai, bet bičias verkia, ką pasakysiu. O kitą dalį su Adomu ten buvom atsukę gerose vietose labai gerai. Jo, super. Tai va, tokia diena, super diena šiandien. Arnutį, nevertoj tu pas mus antrekotas esi. Tai tie antrekotai yra pats skaniausias ir vertingiausias dalykas tą savaitę Rumunijoje turbūt. Kada tu gauni kvepiantį ir bėgančią mėsytę burnoje tirpstančią. Dar dabar skonį jaučiu turbūt burnoje. Tai be tavęs ir be tavo sriubų turbūt mes ten būtumėm taip aukštai nepakilę. Jeigu reikėtų išbraukti kažkokią tai dieną iš savo gyvenimo, tai aš braukčiau ketvirtadienį. Ta prasme, braukčiau ketvirtadienį, aš nenoriu jo prisiminti. Ta prasme, tai buvo ta diena, mes visi sėkmingai finišavome. Ta prasme, gerai, mes visi finišavom gyvi. Nuotaikos geros, po vakar ypač. Kaip ir kas rytą, labai jaudinamės, bet tikim jų jėgom. Kaip naują dieną. Kai jie čia sako, ramiai jaučiasi, aš nežinau, apie ką čia išnekat. Neramiai, bet svarbu pradėti, paskui viskas bus gerai. Startavome mes labai super, visi keturiese buvom tarp pirmaujančių. Ilgai visą koloną vedėm, navigavom pasikeisdami, Tomas, Mindaugas, Antanas, aš. Buvo labai ekstremalu, labai sudėtinga, labai ekstremalu. Kiekvienas metras buvo ant tiek sunkus, psichologiškai ypač, nes tu važiuoji ir tu matai, kaip kitas keturratis virsta, kaip keturratis virsta ant jo, kai žmonės rėkia prispausti, kai keturračiai vartosi. Per kelišimtus metrų 8 ar 7 motociklai griuvi. Tai buvo psichologiškas, turbūt didžiausias spaudimas visą tai pamatyti. Pati sunkiausia man tai trečia diena buvo. Pradžia toks chaosas. Toks vidurys, toks kaip ir pasiklydimas, navigacijos neradimas, po to, aišku, po to skubėjimasis, vijimasis. Peilio ašmenimis aš važiavau ketvirtadienį, trečia diena. Čia kalnai, čia atsipalaiduoti negali nei minutėj. Kaip vienas keturratininkas yra pasakęs, gal lietuviškai pasakysiu, kalnų neapi. Vienoje vietoje buvo tokia situacija, kad man atrodo Mantas sakė, puku, ramiai užvažiuok. Antanas dėjo gazą. Į kalnę minusinis kampas, tu laikai keturratį, jisai virsta ant tavęs, žiūri į šlaitą, jis ten yra, nežinau, 50, 80, 100 metrų. Už jo stovėjo Paulius, kalnas statumo kaip siena, tai Mantas metė savo fotoaparatą, čiupo Antaną už nosies ir ten vargais negalais jis sustabdė. Centimetro klaidos negali būti. Ta prasme, centimetras gali tau kainuoti jau apsivertimą, kulverstuką, traumą. Tai mano reakcija buvo, aš tiesiog nusisukau ir galvoju, manęs tai čia tikrai nereikia. Su savo visom moteriškom emocijom ir savo jausmais. Tai aš turėjau save valdyti, koncentruotis ir nepalūžti tas baimės akivaizdai. Ta diena iš vis buvo visa tokia labai sudėtinga, pavojinga visom prasmėm. Ta prasme, tai jau buvo visiškai išgyvenimo diena. Ta diena nusirašė velniškai daug dalyvių. Mes visi tikėjomės, kad pirmos 2 dienas bus sunkios, o paskui viskas lengvės. Bet kiekvieną dieną viskas sunkėjo. Jo, tikrai pavojingas trekas gana buvo, daug tokių nelaimingų atsitikimų, vertimų. Ačiū Dievui, nuo mūsų komandai kaip ir pavyko. Ir mums pavyko tą dieną atsiplėšti šiek tiek toliau
nuo kitų. Tai buvo keli konkurentai, kurie kartu finišavo, tai nuo jų nepavyko, bet nuo didžiosios daugumos sąraše tai atsiplėšėm ir šiek tiek geriau pasijutom turnyrinį lentelį. Eilinė, neeilinė diena. Neturiu ką pasakyti. Labai daug vietų važiavom su ekstremais ir kur praeitais metais važiavo ekstremų. Kiek suvartytų motociklų, aš vien savo akim mačiau 3, bet Aš savo mačiau asmeniškai. Atverstą biškį. Mindaugas, kiek žinom, irgi kažką nuveikė. Žodžiu, žiauriai sunki diena. Porą didelių klaidų navigacijai, štai atsilikom, po to reikėjo tik kapstytis. Jo, bet dirbom šiandien komandiškai, viens kitam padėdami ir tik tokiu būdu sugebėjom pasiekti, ką šiandien turim. Bent jau finišavom ir kažkur šeštutę turbūt. Parodys rezultatai, nes labai įsitempė labai didelę vorą ir mes nežinom, kiek žmonių priekį, kiek atitrūkė, nes buvo vietų, kur strigom ilgam, tik su komandos pagalba išvažiavom. Ir eilinį kartą rezultatų reikia laukti iki ryto, gal patikrins visus maršrutus. Lauksim. Aš dar asmeniškai, aš sveikas labai. Nu, be stabdžių nuo kalno leidžiantis, žinokit, ir kilt ten įspūdingai atrodo viskas. Tai, kas nepatyrė dar šitų nuotykių, tai pabandykit, patiks pamatysit. O šiaip ne nieko. Kokie 40 metrų nuridenau žemyn. Galinę gervę užsitraukiau per 3 kartus, Arnas padėjo. Pramušiau šlangą aušinimo škaito, gėriau šupelio vandenį, gėrė ir tas triperis. Na, abudu gėrėm, vienu žodžiu, skaniai. Žinau, kad upelio vanduo Rumunijoje ypatingai skanus. Kiekvienais metais važiuojant, kiekvieni metai duoda savo, vienareikšmiškai savo. Tu suvažiuoji stipriau, silpniau, bet tos patirties atsiranda vis daugiau ir daugiau. Ir šitie metai, kaip ir sakiau, 3 kartą dalyvavom, tai važiavom maksimaliai pasiruošę. Pauliui nuleido padangą, jisai ją pradūrė. Kažkur išsitaškė tiesiog. Tiesiog jo. Nuleido, važiavau su tuščiu, gerai pagelbėjo tie įdėti vadinami bananai. Tai važiavau su nuleistu, bet kažkiek tai ratas dar laikė, bet labai jaučiasi. Labai jaučiasi, tu tiesiog jau nebegali kovoti dėl aukštų vietų. Tu tiesiog važiuoji tam, kad važiuoti. Ir labai laukiau mūsų autobusiuko, kad pakeistų tą ratą. Tai mes ją pakeitėm nepilnai per minutę. Ta prasme, inspiracija pasakė, kad važiuoju su kiaura padanga, mes pasiruošėm atsukimo visus įrankius ir jis atvažiavo, nušoko nuo motociklo, pavertėm, pakeitėm ratą ir nuvažiavo toliau. Tai iš esmės užsieniečiai visi, kas matė iš šono, tai sako, čia kaip Formulėje 1. Ta prasme, keturračių sporte tokio komandiškumo ir tokio greičio jie nelabai matė.
ir visko buvo, ir gerbiamausi, bet šiaip, nu gerai. Įdokia, surinkom tokią komandėlę, tokią komandėlę, aš Mindaugas, švedas, dar kitas švedas ir vietinis rumūnas, tai nu tikrai gerai, taip ėjom tvarkingai, visi naviguoja, visi padeda viens kitam, buvo labai gerai. Paskui ten pabaigoje, nu vėl ten eilinės nesąmonės, rasta į kalną kylant, vieni pakilo, kiti ne, ten jau pagalbos nelabai eina, bet šiaip diena, nu, sakyčiau, beveik lietuviška, labai. Nu, šiandien trekas tikras crossoverių. Labai geras, labai geras. Šiandien klasiką padariau, gerbiai vėl nesifiksuoja. Stabdžiai buvo dingę, užsivakumavo, nežinau, gerai, kad galinį dar liko. Nu, antrą dieną be stabdžių aš prašysiu mechanikos čia daryti, nes aš nusižudysiu tikrai. O šiaip trekas toks, ganėtinai toks greitas labai. Ir mes abu sveiki. Jo, ir mes abu sveiki. Paulius ypatingai sveikas. Sveikas. Penktą dieną po ketvirtadienio biški buvo palengvinta, sutrumpinta, kai kurios dalys ištrauktos, ko pasakoje vis tiek daug kas nukentėjo, bet mes ne visi finišavom. Tomas. Sunkiausias turbūt buvo visiems ta nežinia, kas Tomo rankai buvo. Visai sulūžo, dar perlūžo kažkas tokio. Atbulas pavažiavau šlaito šonu ir apsiverčiau. Norėjau išlaikyti motociklą, o motociklas sveria gan daug. Neišlaikiau ir ranka palindo po vairu ir susilaužiau ranką. Tomai, sveikas. Ką? Ranka? Ką? Labai ranka atrodo kažkas yra. Aš pasitraukiu. Aš mačiau tą Tomo apvertimą ir man atrodo, kad jisai yra visiškai nepiktas. Tiesiog ant šono nugriuvo motociklas, bet tenais Tomas pradėjo rėkti, laikytis už rankos. Ta prasme, klaida. Žmogiška klaida, jo klaida, niekieno kito. Jis už ją susimoka jau antrą kartą. Gaudė emociją, kažkaip sakė, jam rankeną išsuko tą ranką. Aš galvojau, reikia važiuoti už Tomą ir šiandien pravažiavom su Mindė už Tomą. Čia Tomai, čia už tave, už tavo gyjančią stiprią ranką. Pradžių neskaudėjo. Aišku, gaila buvo, nes rezultatai buvo geri kitos dienos. Griovy ten tokia apvirtau ir viskas, tik tai, kad rankos negalėjau ištraukti. Aš lyg norėjau laikyti motociklą ir užvirto ant rankų. Nes smūgis laužimas, ne? Nu, kažkas to. Sakė, lūžo kažkas. Ček. Ai, nu kaip čia tau pasakyti, filmą žiūrės ne tik draugai keturratininkai, bet ir šeima, artimieji. Emocijų buvo visokių, labai buvo sunku susikaupti ir atsieti save nuo Antano kaip žmogaus ir koncentruotis į komandą ir kaip jiems sekasi ir nepasiduoti emocijoms, nes iš tikrųjų aš buvau atsakinga už navigavimą, aš visą laiką stebėdavau, kur mes važiuosim, stebėdavau, kaip jie juda ant treko ir ypatingai didelė įtampa keldavo matyti, kaip žemėlapyje kažkuris iš mūsų komandos dalyvių sustoja. Tada akimirkai tarsi sustingsta kraujas ir taip viduje sakai, važiuok, važiuok, prašau, pajudėk. Ir tu tiesiog nežinai, ar tu nori dar važiuoti, nes tu supranti, kad visą tai, kas vyksta, tai jau peržengia biškį proto ribas, bet reikia važiuoti. Nu, tas miegojimas, aš jums galiu pasakyti, visos dienos ten tokius. Atsiguli, lyg ir miego norėtum, lyg ir pavargęs, bet galvoju tiek minčių yra, kad... O prieš paskutinę dieną tai
ten tų minčių tiek yra, kad ten bijau net papasakot, kiek ten sukasi, kaip tu važiuosi, kaip planuoji, kaip čia kilsi, kaip kažką darysi. Kažkokią strategiją dėstaisi, kaip bandysi čia neperdėkti, kaip bandysi kažko nepadaryti, bet nežinau, toks, sudėtingas. Šiaip atrodo, lyg ir jėgų yra, lyg galėtum važiuoti, bet toks psichologiškai tai sunkus reikalas. Jo, prieš einant miegoti, jeigu tu turėjai kažkokį tai įdomesnį įvykį, galbūt jis ir stovėdavo prieš akis. Apie 5 dieną galiu pasakyti, kad velniop ją. Žinom, kad esam tarp lyderių ir žinom ir norim išlaikyti tą vietą ir tikimės, kad paskutinė diena bus, žinai, kai būna uždarimas ten varžybų, visa kita, lengvesnis maršrutas, galbūt čia greitesnis, trumpesnis, bet žinojom organizatorių, kad jis paskutiniai dienai nepagaili sunkumus, trasos įvairių niuansų įdeda, tai man asmeniškai buvo baisu. Iš tikrųjų vakar nebuvo didelių remontų, Tomas nusirašė, tai jo net neremontavom. Sužiūrėjom, kaip visą laiką suvedimą, viską pertepėm, viską suveržėm. Porą tokių kosmetinių plastikų remontų ir iš esmės viskas kol kas neblogai. Tikiuosi, kad taip ir bus ir šiandien. Paskutinė diena manau, kad bus labai sudėtinga, bet nusiteikę esam komandiškai, darysim viską, kad jie baigtų be traumų, nei savo, nei mocam. Diena. Susitarėm nedaryti kvailysčių, važiuoti saugiai, atsargiai. Prižiūrėsim Antaną. Iš tikrųjų įdomu, tada kas jaučia didesnį tokį susirūpinimą, ar komanda techninė, ar patys važiuotojai, nes diena, kai visos tada kortos tavo atsiveria, tu arba laimėsi, arba tu būsi pralaimėjęs. Tai tikrai įtampa jaučiasi labai didžiulė, prieš startą net nuėjau šiek tiek į šoną, nes taip nemalonu jau net su kitais bendraut, nes jaučiu, kad ir jie jaudinasi ir šiek tiek aš, bet kažkaip tai jau, kadangi 3 metai būtent tenai, tai jau taip gali save kontroliuoti, prasme, nėra tokios didelės baimės. Kaip galiu pasakyti, pradžią pradėjau taip sudėtingai, toks gal psichologinis tas spaudimas paveikė. Neradau porą tokių ganėtinai suktų posūkių, bet kadangi buvom krūvoj su Paulium, tai toks šiek tiek viens kitą papildėm, paskui jau į pusę pravažiavus, taip jautėsi, kad jau tikrai važiuojasi geriau, nes toks pradžia tai buvo tikrai sudėtinga. Kaip Paulius sako, net pas man sakė, mačiau minė, kad tu čia šiek tiek ne taip. Bet paskui viskas neblogai, įsivažiavom. Buvo tokių vietų, kur tikrai buvo sudėtingų. Tas aišku, kur kalnas buvo vienas iš pirmųjų, tai tas toks įspūdingas, galiu pasakyti, buvo. Bet ten tas kalnas mum ir atsijojo, kas kaip yra kaip. Emocija didžiausia buvo, kad išsaugot pirmą vietą, nes visi išskaičiavom, kad Mindaugas turi būti pirmas. Tai jį davesti iki finišo sveika ir nesugadinta. Nei suvartyta kokį nors motociklą, nei kad be jokių traumų. Ir išlaikytą tempą ir būtų pirmas likti. Pagalvojau prieš kelionę nupirkti didelį šampano butelį, kad paskutinę dieną būtų galima šauti, nes tikrai giliai galvojau apie tai. Jausmas, geras jausmas, neslėpsiu, atvarai pirmas, ir tarp tokių velnių atvaryti pirmam, tai labai faina. Visi suprato, kas įvyko, sveikino viens kitą. Iš tiesų tai komandinio darbo rezultatas. Tai tikrai džiaugiamės finišu ir, sakau, šiaip atrodo tokie rimti vyrai, bet kai po finišo verkia, kai mergaitės, tai tada supranti, kad čia rimtas darbas atliktas buvo ir jų, ir komandos. Tai tikrai tokios emocijos paskutinę dieną rimčiausias, manau, prieš startą didžiausias jaudulys, o po finišo, kai jisai geras, tai tikrai jausmas superinis. Komandiškas. Tu, aš. Ir Antanas, mes nugalėjom. Mes pagavom vilką, mindę. Mes pagavom viską. Yes!
Tai už komandą žiauriai džiaugiuosi. Nu, čia tas jausmas aš jums galiu pasakyti, kol pats nepatyrės negali to pasakyti, bet ten emocijos tokio, žinot kaip. Tai pabaigi, ką tu ruošiai, kokius 8 mėnesius minimum, jei ne metus, jei nebaigęs vieną Rumuniją, pradėjai kitą. Tai ta, žinai, metų susikaupęs toks darbas, kai jauti, kad tau kažkas čia už kažką atlygino, už tą visą sunkų darbą, kiek tu įdėjai, kiek pastangų, kiek visa komanda įdėjo pastangų, kiek tu darėjai, kiek pats kažką darėjai. Nu, tai, sakau, neįmanoma pasakyti ant žodžiais tikriausiai. Man tas laimėjimas toks, nu, tikrai įspūdingai jauti. Čia žinoma, dėl didžiavimus tai net nėra klausimų, čia rašau 10 su pliusu, ta prasme komandai. Antrus metus iš eilės paimti podiumą, tai čia yra, nu, tikrai labai aukštas pasiekimas, aš manau. Ta prasme, visi kiti, ar vietiniai, ar kas, ta prasme, mūsų laiko pavyzdžių. Važiavom, laimėjom, nugalėjom, sudalyvavom. Taip visiems reikėtų ir toliau. Nauji iššūkiai, žiūrėsim. Mums visą laiką patinka nauji iššūkiai. Tai aišku, liksim aktyvus, kitaip būt negali. Kol judi, tol ir gerai atrodai. Laukiam kitų metų.